Labas dienas, sveiki prisijungę prie nacionalinio žmogaus teisų forumo diskusijos apie efektyvaus atsaką į neapykantos nusikaltimus ir neapykantos kalbą. Na, nors šis forumas šiemet vyksta virtualiai, kaip ir daug kas šiemet persikėlė į virtualią erdvę, bet iš tiesų čia bus daugybė įdomių ir iš tiesų aktualių diskusijų. O kaip minėjau, šiandieną pasikalbėsime apie atsaką, efektyvų atsaką į neapykantos nusikaltimus ir neapykantos kalbą. Na, šiek tiek galbūt konteksto. Per beveik 10 metų buvo užregistruoti 1279 neapykantos kurstymo atvejai, tačiau tik 88 jų iš tiesų pasiekė teismą. Neapykantos nusikaltimai, kaip pažymė ne vienas ekspertas, na, pasižymė ypatingų latentiškumų, todėl registruotos nusikalstamos veikos atspindi realiai tik tai labai nedidelę dalį įvykstančių tokio tipo nusikaltimų. Europos žmogaus teisų fondo atliktas tyrimas atskleidė, jog neapykantos nusikaltimų aukos nėra patenkintos valdžios institucijų reakcija į neapykantos nusikaltimus, jų tyrimus, na, o tai ir lemia nepakankamo pranešimo apie nusikaltimus problema. Tai šioje sesijoje bus pristatyti tarptautiniai ir regioniniai neapykantos nusikaltimų mažinimo, sakykim, standartai, o pristatant nacionalinę ataskaitą bus apžvelgta šiandieninė padėtis Lietuvoje. Kartu su diskusijos dalyviais aptarsime pokyčius, kurie yra reikalingi siekiant efektyvaus atsako į neapykantos nusikaltimus bei neapykantos kalbą. Taip pat apie kiekvieno mūsų visuomenės vaidmenį, kasdienėje, sakykime, kovoje su neapykanta. Tai skubu pristatyti šios diskusijos dalyvius, jų iš viso yra 4. Pirmiausia, tai yra ponas Arūnas Paulauskas, generalinio policijos komisaro pavaduotojas, Aleš Džiao Hanek, Europos saugumo ir bendradarbiavimo organizacijos, demokratinių institucijų ir žmogaus teisių biuro, neapykantos nusikaltimų pareigūnas, Europos žmogaus teisių fondo projektų koordinatorė Monika Gulekaitė ir Birutė Sabatauskaitė, kuri yra žmogaus teisių centro direktorė. Prieš pradedant diskusiją dar norėčiau šiek tiek pateikti tokių galbūt techninių, bet labai svarbių detalių. Pirmiausia, matyt, gal kam aktualu jau pastebėjo, kad diskusija yra verčiama į lietuvių gestų kalbą. Taip pat, kadangi turime užsieniečių pranešėjų diskusijos dalyvių, tai visa diskusija gali būti verčiama į anglų ir iš anglų kalbos, į lietuvių reikia pasirinkti na specialią ikonėlę transliacijos apačioje. Taip pat diskusija yra įrašinėjama ir vėliau bus patalpinta internetinė erdvė, na, kurie visi norintys galės peržiūrėti. Taip pat svarbi informacija, kad į diskusiją labai kviesčiau aktyviai įsitraukti ir jūs, stebinčius mus, tai jeigu turėtumėte kokių klausimų, pastebėjimų diskusijos dalyviams, tai rašykite juos specialioje skiltyje klausimų, aš juos matysiu ir tikrai užduosiu diskusijos dalyviams. Na ir dar vienas toksai svarbus klausimas, kad diskusijos pabaigoje galėsite visi žiūrintieji ir norintieji laimėti prizų, kelis prizus laimėti, užduosiu klausimą iš mūsų diskusijos, į kurį pirmieji trys atsakiusieji, na, galės gauti tam tikrus prizus. Na ir dar trumpai diskusijos eiga, tai pirmiausia, keli pranešėjai perskaitys pranešimus, na, o tada seks klausimai ir atsakymai. Tai ką, galbūt pirmiausia ir pradėkime nuo pranešimų. Tai pirmiausia, paprašysiu pranešimą perskaityti Moniką Gulekaitę, kurios pranešimas vadinasi neapykantos nusikaltimai ir neapykantos kalba. Situacijos Lietuvoje apžvalga. Tai ponia Monika, prašau. Sveiki visi. Nors nematom jūsų stebinčių, bet labai džiaugiamės, jog prisijungėte. Tai esu Monika Gulekaitė, Europos žmogaus teisų fondo projektų koordinatorė ir šiandien noriu pristatyti fondo atliktą neapykantos nusikaltimų ir neapykantos kalbos situacijos Lietuvoje apžvalgą.
Projektą tyrimą atlikome įgyvendinami ES lėšomis finansuojamą projektą Policijos mokykla, vėliau jis įgavo sutrumpintą pavadinimą ir akronimą Mes visi. Projektą atlikome 2019-2020 metais ir išsikėlėme tikslą identifikuoti pagrindinės kliūtis trukdančias teisėsaugos pareigūnams efektyviai reaguoti į neapykantos nusikaltimus ir neapykantos kalbą, nustatyti pagrindinės priežastis, kodėl nukentėję asmenys nesikreipia į policiją ir taip pat išsiaiškinti visuomenės informatumą apie tyriamą problemą. Tai pradėkime nuo neapykantos kalbos, ką mes tyrime atskleidėme, jog iš esmės ES valstybės neturi vieningo neapykantos nusikaltimų ir neapykantos kalbos reglamentavimo, jis yra paliktas valstybių prerogatyvai. Ir Lietuvoje atskiro baudžiamojo kodekso straipsnio skirto neapykantos kalbai nėra, jį apima neapykantos kurstimas. Baudžiamojo kodekso 170 straipsnis. Tai reiškia, jog šis straipsnis taikomas tiek neapykantos kalbai, kurstimui, pavyzdžiui, internete, tiek ir neapykantos nusikaltimams. Ir tie, kas yra mažiau susipažinę, galiu pristatyti, jog neapykantos kurstimas apima veiksmus, kuriais yra tyčiojamasi, niekinama, skatinama neapykanta, kurstimas diskriminuoti žmonių grupę ar jie priklausantį asmenį dėl tokių savybių kaip amžius, lytis, seksualinė orientacija, negalia, rasė, tautybė ir taip toliau. Tai labai džiaugiamės, jog šių metų pradžioje generalinis prokuroras patvirtino naujasis metodinės rekomendacijas dėl neapykantos nusikaltimų ir neapykantos kalbos tyrimų atlikimo organizavimo ir jos pirmą kartą taip išsamiai apibrėžė neapykantos kalbą ir tikime, kad padės su ją kovojant. Trumpai apibendrinant apžvalgoje aptartą teismų praktiką ir atsisakymus pradėti iki teisminius tyrimus, galime išskirti tokius kriterijus, kuriais vadovaujasi institucijos nagrinėdamos neapykantos kalbą. Tai pirmiausia yra realios grėsmės ir pavojingumo nebuvimas arba tiesiog nustatymas. Tai atsižvelgiant į tai, kad neapykantos kurstimas yra formali veika ir ji nereikalauja padarinių. Be to, realios grėsmės nustatymo kriterijaus teismai ir nėra nustatę, tai matomas tam tikras problemiškumas, nes yra sudėtinga nustatyti tokią. Ir čia esu įdėjusi pavyzdžius, kuriuos gauname į atsisakymą pradėti ikiteisminį tyrimą dėl neapykantos kurstimo internete. Tai esmė tokia, kad pagal baudžiamąją atsakomybę komentaras neapykantos kurstimas turi pasiekti tam tikrą pavojingumą ir realios grėsmės lygmenį, kad galėtų būti taikoma baudžiamoji atsakomybė. Kitas požymis, kriterijus yra sistemiškumas. Kvalifikuojant veikas pagal 170 straipsnį, būtina nustatyti, kad įžeidžiančio, niekinančio, diskriminacinio pobūdžio pareiškimai buvo skelbiami neatsitiktinai ir ne vieną kartą, bet sistemingai, tai yra buvo pasikartojantis. Ir taip pat ultimo ratio principas taikomas, kaip ir kitose nusikalstamose veikose, kuri reiškia, kad baudžiamoji atsakomybė turi būti suvokiama kaip kraštutinė, paskutinė priemonė, naudojama tada, kai kitos priemonės neveikia. Taip pat išskiriame tam tikrus probleminius aspektus, kalbant apie neapykantos kalbą. Tai yra teismų praktikos nevienodumas ir skirtingas jos traktavimas, atliekant iki teisminius tyrimus. Praktika, nors ir negausi, jos yra ir suformuoti tie kriterijai, bet jie taikomi nevienodai. Realios grėsmės kriterijus, kai kuriais atvejais interpretuojamas kaip realių padarinių atsiradimas, o tai iš tikrųjų prieštarauja formaliai nusikalstamos veikos sudėčiai. Į teismų praktikos tam tikras ydas dėmesį atkreipė Europos žmogaus teisų teismas šių metų sprendime Beizaras ir Levickas prieš Lietuvą. Ir apie tai iš tikrųjų kviesiu paklausyti kitoje diskusijoje, nes bylą išsamai pristatys advokatė Dovilė Murauskinė. Ir kita probleminė aspektą išskyrime, tai yra nebaudžiamumo fenomeną, nes
neapykantos komentarai internete dažnai nepasiekia tokio pavojingumo lygmens, kuris yra reikalingas taikyti baudžiamai atsakomybei, bet tokiu atveju matome, jog neapykantą kurstantis asmenys apskritai išvengia atsakomybės, nes nėra tarpinio varianto. Tai atsisakius pradėti tokius ikiteisminius tyrimus, ne tik nėra ištyriama daug, bet asmenys ir toliau laisvai kursto neapykantą internete. Toliau pereikime prie neapykantos nusikaltimų. Ir trumpai pristatant, jie yra reglamentuojami Lietuvos Respublikos baudžiamajame kodekse, apima kelias savarankiškas nusikalstamas veikas, dalį jų tik paminėsiu, tai gali būti kaip kurstimas prieš tam tikros grupės asmenis, tai yra diskriminavimas, grupių ir organizacijų kūrimas ir veikla, taip pat gali būti pritarimas tarptautiniams nusikaltimams, pagarbių vietų niekinimas ir taip toliau. Dažnai matome, jog neapykantos nusikaltimai yra kvalifikuojami kaip sutartis su baudžiamo kodekso 284 straipsniu viešosios tvarkos pažeidimu, bet taip pat yra galimybė neapykantos nusikaltimus kvalifikuoti ir kaip sunkinančią arba kvalifikuojantį požymį, sunkinančią aplinkybę. Taip. Ir toliau kalbame apie problematiką neapykantos nusikaltimų, probleminius aspektus. Tai šiandien išskiriame tai, kad yra teismų praktikos stygius. Palyginti su neapykantos kalbos bylomis, neapykantos nusikaltimų praktika nėra pakankamai išplėtota ir gausi, todėl yra gana sudėtinga vertinti tam tikrus kriterijus, kuriais vadovaujasi, arba atskirti tam tikrus principus. Toliau matome kaip probleminį, tai neapykantos nusikaltimų teisinį kvalifikavimą. Nusikaltimai yra kvalifikuojami tam tikrais atvejais skirtingai ir pasitaiko atveju, kai neapykantos nusikaltimai apskritai kvalifikuojami tik kaip viešosios tvarkos pažeidimas, net kaip pandemijos į šališkumą ar neapykantos motyvą. Tai tokiu atveju nusikaltimai, nepaisant jų pobūdžio, nepatenka į statistiką ir trukdo efektyviai reaguoti ir iškreipia situaciją. Analizuojant Lietuvos teismų praktiką, taip pat pastebėjome, jog neapykantos nusikaltimas kaip sunkinanti aplinkybė yra taikoma itin retai, sklando gandai, kad yra viena byla, bet jos niekaip nepavyksta rasti. Ir paskutinis, ką šiandien norėčiau paminėti, tai yra neapykantos nusikaltimų latentiškumas. Ir nepaisant to, kad visos nusikalstamos veikos nusikaltimai pasižymi tam tikru latentiškumu, iš tikrųjų neapykantos nusikaltimai pasižymi tam tikrą specifiką. Priešingai nei apie kai kurias kitas nusikalstamas veikas, nuo neapykantos nusikaltimų nukentėję asmenys dažnai nėra linkę pranešti dėl baimės, nepasitikėjimo, tam tikrų neigiamų patirčių, dėl baimės atskleisti savo tapatybę ir kita. Ir lygiai taip pat tam tikra dalis nusikaltimų lieka nematomoje zonoje dėl kaip jau anksčiau minėto, kvalifikavimo kliūčių. Perinant trumpai prie statistikos, galima teikti, jog analizuojant 10 metų laikotarpį, matome ryškų neapykantos nusikaltimų, registruotų neapykantos nusikaltimų mažėjimą. Čia pademonstruosiu baudžiamojo kodekso 170 straipsnio, kurį minėjau, pagal kurį daugiausiai yra atliekama iki teisminių tyrimų. Tai pagal jį matome dešinėje 2010 metai, kairėje 2020 ir matome, jog jų ryškiai mažėja. Tai 2011 metais buvo užregistruotos 328 nusikalstamos veikos, o 2019 metais buvo tokių vos 28. Tai matome daugiau negu 10 kartų sumažėjusi registruotų veikų skaičių. Ir iš tikrųjų, nors galima būtų vertinti kaip teigiamą tendenciją, tiek tarptautinės organizacijos, tiek mes pasidarėme išvadą, jog statistika netitinka realios situacijos ir dalis nusikaltimų lieka užrybyje, taip vadinamoje pilkoje zonoje. Ir dėl to iškreipiama yra situacija ir prie to ir prisideda visos mano anksčiau minėtos priežastys, tai asmenų nesikreipimas, netinkamas kvalifikavimas ir panašiai. Tai taip trumpai apie taip, ką pasakiau, taip,
Ir toliau pereinam trumpai prie sociologinio tyrimo rezultatų. Tyrimo metu mes atlikome 20 struktūrizuotų interviu su pažeidžiamų bendruomenių atstovais arba nukentėjusiais nuo neapykantos nusikaltimų. Atlikome 3 fokus grupės su teisėsaugos pareigūnais ir mūsų užsakymu buvo atlikta visuomenės nuomonės apklausa, kurią siekime išsiaiškinti visuomenės informuotumą. Tai pirmiausia, kalbant apie interviu su pažeidžiamų bendruomenių atstovais, pastebėjome, jog dauguma apklaustųjų buvo susidūrę tiek su neapykantos kalba, tiek su neapykantos nusikaltimais. Renkant asmenis interviu, nebuvo mūsų pagrindinis kriterijus, kad asmenis būtų patyrę, bet iš tikrųjų dauguma jų buvo susidūrę. Duomenys patvirtino, kad su neapykantos nusikaltimais susidūrę asmenys jaučiasi pažeminti, suvaržyti, dažno atveju ima vengti įvairių susibūrimo vietų, pradeda nepasitikėti tiek savimi, tiek aplinka bei žmonėmis. Jie priverčia juos gėdytis ar neatslėpti savo tapatybę. Taip pat pastebėta, jog neapykantos nusikaltimai paveikia ne tik patį asmenį, bet ir visą bendruomenę, kurią jis priklauso. Jos yra linkusios užsiverti nuo visuomenės ir taip sunkėja jų integracija. Ir taip pat iš tikrųjų pastebėjome, jog didžioji dauguma neapykantos nusikaltimus patyrusių asmenų yra nusivylę teisėsaugos institucijų reakciją į jų pranešimus. Respondentai pažymėjo, jog pareigūnai buvo abejingi ir apatiški nukentėjusio patirčiai, kai kurie stokojo motivacijos bei patirties, kai kurie pažymėjo, jog patyrė tam tikrą kaltinimą iš pareigūnų pusės, tam tikrą kvestionavimą patirties, tai tokias neigiamos patirtis, iš tikrųjų matome tendenciją, jog priverčia asmenis vengti kreiptis į teisėsaugos institucijas. Toliau apibendrinant fokus grupę su teisėsaugos pareigūnais, galima teikti, jog prokurorai ir policijos pareigūnai yra linkę neapykantos nusikaltimams teikti skirtingą reikšmę. Čia, žinoma, yra tik tai dalis apklaustųjų ir, žinoma, neteigiame, jog taip yra visur, bet prokurorai šiek tiek labiau buvo linkę pabrėžti neapykantos nusikaltimo nukentėjusio asmens pažeidžiamumą ir tam tikrus turimus specialius poreikius. Policijos pareigūnai buvo linkę juos vertinti kaip nieko specifikos neturinčius. Ir viena vertus, tai galbūt yra gerai, kad visoms veikoms yra skiriamas toks pat dėmesys ir visi vertinami lygiai verčiai, bet kita vertus, daug organizacijų, tiek tarptautinės, tiek Lietuvoje, kurios dirba su bendruomenėmis, pastebi, jog neapykantos nusikaltimai yra linkę labiau pažeisti asmens, žodžiu, jie nutaikyti į asmens tapatybę, kas labiau pažeidžia. Ir dėl to jie yra iš tikrųjų laikomi labiau pažeidžiamais asmenimis ir jiems reikalingas didesnis dėmesys. Taip pat fokus grupės atskleidė, jog teisėsaugos pareigūnams trūksta vieningos ir bendrus kriterijus nustatančios teismų praktikos, nes tokios praktikos reikia tyriant, reaguojant, kad pareigūnai turėtų tam tikrus kriterijus. Toliau pastebėjome, jog tam tikrais atvejais patys teisėsaugos pareigūnai išsako apie savo patirties trūkumą, kaip, kad jie tam tikrais atvejais nežino, kaip reaguoti į neapykantos nusikaltimus, jie nežino, kur galėtų nukreipti nukentėjusius asmenis specializuotos pagalbos, bet čia būtina atkreipti dėmesį, jog specializuotos pagalbos Lietuvoje ir labai trūksta, nėra specializuotų centrų. Kaip minėjo teisėsaugos pareigūnai, yra tam tikros daug skirtingas bendruomenės vienijančių arba skirtingom bendruomenėms priklausančių organizacijų, į kurias iš tikrųjų sudėtinga surasti kontaktus ir juos nukreipti. Ir galiausiai su fokus grupės dalyviais aptarėme ir administracinės atsakomybės taikymą, tai visi
tikrai visi pritarė, jog tai būtų efektyvus būdas kovoti, bet gali iškilti sunkumų įgyvendinant, nes administracinis procesas nesuteikia tokių pačių techninių galimybių ir procesinių galimybių vykdant tyrimus ir ieškant, pavyzdžiui, neapykantą kurstančių asmenų. Taip, ir galiausiai norėčiau perėti prie visuomenės nuomonės apklausos, kurią atliko mūsų užsakymų. Tai 71% pasitiki teisėsaugos institucijomis ir kreiptųsi, jeigu nukentėtų nuo neapykantos nusikaltimo. Tai panaši tendencija atsispindi ir kitose tyrimuose. Pavyzdžiui, 2019 metais Vidaus reikalų ministerijos užsakymų atlikta apklausa atskleidė, kad 75% gyventojų pasitikė policija ir tai jau kyla tam tikrą laiką. Bet iš tikrųjų verta atkreipti dėmesį, jog trečdalis asmenų nepasitikė ir nesikreiptų į dėl patirto neapykantos nusikaltimo. Toliau 36% apklaustųjų teigia neturintis pakankamai žinių apie neapykantos nusikaltimus ir neapykantos kalbą. Ir tai lemia, jog dalis net pažįsta situacijų susijusių su neapykantos nusikaltimais ir neapykantos kalba, tai iš to galima daryti kelias išvadas, kad dėl to ir mažėja kreipimas ir pranešimas apie neapykantos nusikaltimus, nes tiek patys asmenys, tiek liudininkai, matantis tos neapykantos nusikaltimus, jų net pažįsta. Ir taip pat galime teikti, jog yra labai svarbu kreipti dėmesį į socialinės kampanijas, viešimo kampanijas, kurios supažindintų ir perduotų žinią, kas tai yra, kaip tai atpažinti, kaip su to kovoti ir kaip ką daryti patyrus. 56% apklaustųjų sutiko su teiginiu, jog neapykantos nusikaltimai yra problema ir manome, jog tai byloja, kad reikalingas didesnis valstybinių institucijų dėmesys kovojant su neapykantos nusikaltimais. Ir taip pat gyventojų klausome jų nuomonės dėl bausmių už neapykantos kurstymą internete, tai kas antras Lietuvos gyventojas pritartų, jog būtų taikoma administracinė atsakomybė už neapykantos kurstymą internete, 30% pritartų baudžiamąją atsakomybę ir penktadalis mano, jog apskritai už neapykantos kalbą internete neturėtų būti baudžiama. Tai trumpai apie tyrimą tiek, jis yra gana išsamus ir gana sudėtinga taip labai greitai viską suspausti, tai tikrai labai kviesiu jūs apsilankyti Europos žmogaus teisų fondo tinklapyje. Esame parengę tiek visą apžvalgą, tiek santrauką anglų kalba mūsų užsienio svečiams ir partneriams. Tai jeigu turėsite kokių klausimų, pasiūlymų, pastebėjimų dėl paties tyrimo ar dėl leidinio, tai visą laiką galite kreiptis fondo kontaktais, mano kontaktai taip pat pateikti, tai labai ačiū už dėmesį. Ačiū labai, Monika, tikrai įdomus tyrimas atliktas, kaip ir minėjo Monika, galima ir plačiau apie jį pasiskaityti, na, o dabar judėkime prie kito pranešimo. Ponas Hanekas perskaitys pranešimą, kuris vadinasi Lietuvos atsakas į neapykantos nusikaltimus. Stipriosios pusės trūkumai ir prioritetai. Tai ponia Hanekai, puiku. Pirmiausia, norėčiau pasveikinti jūs surengus tokią konferenciją ir padėkoti už tai, kad patvirtinote mane dalyvauti joje ir pasisakyti. Aš esu Aleš Gžėjojo Hanek ir, kaip jau buvo pasakyta, esu Europos saugumo ir bendradarbiavimo organizacijos atstovas, dirbantis žmogaus teisių demokratinių institucijų klausimais. Daugiausia dėmesio susitelksiu ties neapykantos nusikaltimais. Taip pat turėčiau pasakyti, kad labai svarbu nepamiršti, koks yra skirtumas tarp neapykantos nusikaltimo ir neapykantos kalbos. Ir reikia galvoti, ar prie viso to galime kažkaip priderinti tuos kurstymą neapykantai ir taip toliau. Šie du reiškiniai, jie skiriasi, tačiau jie yra labai svarbus ir
Ir aš susitelksiu į tai, kokia yra ta realybė. Čia yra mano planas, pažymėjau tuos klausimus, kuriais kalbėsiu. Ir paprašysiu vertėjų mane sustabdyti, jeigu aš kalbėsiu per greitai. Norėčiau kalbėti apie tarptautinius standartus, nes manęs to paprašė, ir taip pat pažvelgti į tuos kietuosius įsipareigojimus ir tuos minkštuosius, kitaip sakant, įstatymus ir rekomendacijas. Ir tiesiog, man atrodo, kad Lietuvoje yra daugiau tų minkštųjų priemonių, negu kad tarptautinėje teisėje. Aš taip pat pažvelgsiu į tai, kas buvo nuveikta Lietuvoje, neapykantos nusikaltimų klausimų srityje. Taip pat papasakosiu, ko gi mes siekiame ir ko reikėtų siekti Lietuvai kaip kitų svarbiausių dalykų. Ir turiu pasakyti, kad esame visada pasirengę ir mūsų biuras yra visuomet pasirengęs padėti, kai tik tai jums tokios pagalbos prireikia. Čia matote iš esmės mūsų darbo rezultatus, kas buvo padaryta, daug apie tai nekalbėsiu, tiesiog paskatinsiu nueiti į hatecrime.ose puslapį. Ten gausu duomenų, kurios ir pateikta informacijos apie įvairiausias konferencijas. Taip pat yra oficialių skaičių, oficialių valstybių statistikos. Duomenų yra iš 57 dalyvaujančiųjų valstybių, įskaitant duomenis iš Lietuvos. Mes taip pat labai daug teikiame paramos susijusios su pajėgumų didinimu. Tai reiškia, kad mes peržiūrime duomenis, pažvelgiame baudžiamojo kodekso nuostatas, vykdome įvairiausius mokymus, teikiame politikos patarimus. Lietuvoje per pastaruosius keletą metų kai ko ėmėmės, taip pat vyko keletą mokomųjų programų. Nesu tikras, ar jau pabaigėme įgyvendinti, ar vis dar tebe įgyvendiname, ta programa vadinasi TACLE. Mes 2018 metais taip pat surengėme seminarų su įvairiom žmogaus teisų institucijom, su vyriausybėms, surinkome gausybę duomenų ir parengėme atitinkamas rekomendacijas. Vėliau savo pranešime plačiau apie tai pakalbėsiu. Kalbant apie tarptautinę teisinę bazę, galbūt pernelyg smulkiai visko neminėsiu, bet atrodo, kad Lietuva neturi kažkokių tai didelių problemų dėl Europos teisės aktų. Man atrodo, kad tos nuostatos buvo perkeltos į nacionalinius teisės aktus, buvo įgyvendinta, teismai dabar gali atsižvelgti į tas nuostatas. Na, aš sakau, gali imtis priemonių prieš neapykantos nusikaltėlius. Europos Sąjungos aukų direktyva taip pat buvo perkelta į Lietuvos teisės aktus ir, kiek žinau, yra įgyvendinama. Tarptautinė konvencija dėl visų formų diskriminacijos panaikinimo taip pat yra įgyvendinama. Visų tikrai nesistengsiu išvardinti, tačiau reikėtų labiau pažvelgti tas minkštesnes, švelnesnes tas priemonės rekomendacinio pobūdžio. Visi žinote apie tą Europos komisijos teikiamą paramą neapykantos nusikaltimų klausimais praėjusiais metais ir prieš dvejus metus. Europos komisija priėmė gaires dėl to, kaip yra interpretuojami tam tikri sprendimai ir būtent
Europos komisijos puslapyje jūs galite rasti instrukcijas, kaip teismo sprendimai turėtų būti įgyvendinami. Europos komisija taip pat parengė tam tikrų rekomendacijų atskirose temose, kaip pagalba aukoms, pagrindiniai principai, kaip skatinti žmonės pranešti apie panašaus pobūdžio nusikaltimus. Norėjau tiesiog atkreipti dėmesį į šiuos dalykus. Mano paties organizacija, kurioje dirbu, kaip ir sakiau, jie įeina 57 valstybės narės, jos yra įsipareigojusios laikytis tam tikrų įsipareigojimų. Ir na, mes tikimės, kad valstybės darys tai, ką jos pasižadėjo padaryti. Ir kai kalbame apie įsipareigojimus dėl neapykantos nusikaltimų, tai tie įsipareigojimai tokie gan techniniai. Galbūt valstybės parengė tam tikrus įstatymus, kuriuose užtikrina, kad nusikaltėliai yra nubaudžiami, kad yra vykdomi tyrimai, kad tie tyrimai būtų veiksmingi, kad teisėjai tvarkos institucijos ir policijos pareigūnai būtų tinkamai apmokomi ir kad vyktų bendradarbiavimas tarp valstybės valdžios ir pilietinės visuomenės ir aukų. Nekalbėsiu apie Europos žmogaus teisų teismą, todėl kad dar prie jo sugrįšiu vėliau. Norėčiau šiek tiek paminėti ES aukų teisų direktyvą. Tikriausia, te esate su jie susipažinę. Pirmiausia, joje paminėtas terminas ir jame pasakyta, kad aukos, neapykantos nusikaltimų aukos yra ypatingai pažeidžiamos ir todėl jiems reikia didesnės apsaugos. Ir kad kiekvieną nusikaltimą reikia įvertinti individualiai, reikia atsižvelgti kiekvieną sistemą. Prie viso to dar norėčiau pasakyti, kad tam, kad būtų neapykantos nusikaltimų aukos, turėtų būti ir neapykantos nusikaltimai. Na, ar galbūt pasitaisyčiau, mes neapykantos nusikaltimų turime, bet mes jų nematom. O jeigu nematome neapykantos nusikaltimų, tai nematome ir jų aukų. Kas reiškia, kad neapykantos nusikaltimų aukos negauna tinkamos paramos pagal šią direktyvą. Pažadėjau grįžti prie Europos žmogaus teisių teismo ir norėjau pažymėjau tam tikrus dalykus. Bėgant metams Europos žmogaus teisių teismas paskelbė ne vieną sprendimą susijusį su neapykantos nusikaltimais. Šiandien vėliau kalbėsiu apie vieną iš jų. Kalbant apie pačius sprendimus, aš beje visko neskaitysiu, jie yra parodyti visi skaidrėje. Ir kalbant apie sprendimą priimtą dėl Vengrijos, tai Vengrijos valstybei yra numatytas įpareigojimas tirti neapykantos nusikaltimus. Iš esmės, kaip jau ir sakiau, Monika jau kalbėjo apie tai, kokio požiūrio laikosi tiek prokurorai, tiek policininkai neapykantos nusikaltimo aukų atžvilgių Lietuvoje. Ir iš esmės buvo kalbama apie tą šališkumą. Labai svarbu, kad policininkai, prokurorai gebėtų atpažinti neapykantos nusikaltimus, juos registruoti ir atitinkamai ištirti per viso, sakykim, procesą. Bet vėlgi, kaip sakiau, grįšiu prie šio klausimo šiek tiek vėliau. Čia nelabai ką turiu komentuoti, nes visi matote skaidrę. Čia yra skaičiai, kuriuos pateikė Lietuva. Na, turiu pasakyti, kad Lietuva pateikė didesnius skaičius, bet mes dar peržiūrėme tuos skaičius
Tam tikri nusikaltimai nėra laikomi kaip neapykantos nusikaltimais tarptų 57 mūsų valstybių narių, ESBO valstybių narių, todėl mes juos išbraukėme iš tos Lietuvos pateiktos statistikos. Matote, kad kai kurie skaičiai yra šiek tiek aukštesni dėl to, kiek tyrimų buvo, dėl kiek nusikaltimų buvo patraukta baudžiamojo atsakomybėn, kiek žmonių buvo nuteista. Bet iš esmės aš čia dabar nelabai ką ir pasakiau dėl to, kas Lietuvoje susilaukė to persekiojimo dėl neapykantos nusikaltimų. Kalbant apie Lietuvą ir apie neapykantos nusikaltimus, iš esmės norėčiau paminėti tam tikrus Lietuvos veikimo būdus. Ji veikia panašiai kaip ir daugelis ESBO šalių pagal tą pačią nustatytą sistemą. Tačiau norėčiau bendrai pasakyti, kad pati sistema, kaip reaguoti į neapykantos nusikaltimus, turi visus elementus, kurių reikia. Tinkamus teisės aktus, gerą bendradarbiavimą ir koordinavimą tarp valdžios institucijų ir piliečių. Tyrėjai tiria, prokurorai atlieka baudžiamąjį persekiojimą. Žodžiu, aš manau, kad kuomet žiūriu į tos sisteminius aspektus, manau, kad pats geriausias dalykas, norint atsakyti, kodėl, sakykime, tų neapykantos nusikaltimų tiek mažai identifikuojama, reikia žvelgti šiek tiek giliau. Galbūt reikia ieškoti policijoje ir taip toliau. Norėčiau pasiūlyti, kaip jūs jau supratote, iš to, ką aš jau akcentavau šiek tiek anksčiau, kad visų svarbiausia yra fiksuoti neapykantos nusikaltimus, apie juos pranešti. Nes pranešimas apie nusikaltimus ir rinkimas, duomenų rinkimas apie neapykantos nusikaltimus, man atrodo, sakykime, duomenys yra užregistruojami pagal tai, kiek tų nusikaltimų yra pranešama. Jeigu tokie duomenys užregistruojami tinkamai, tada skaičius yra toks, koks yra. Kiek žinau, Lietuvoje yra viena sistema, į kurią, sakykime, surašomi duomenys iš policijos duomenų bazių. Tad man klausimas yra toks. Ar tose sistemose yra suvesti visi pakankami duomenys? Ar visi tie duomenys yra įtraukti į tuos kriminalinius failus? Kuomet mes kalbame apie informacinės technologijas, mes žinome, kaip lengva ten dėl statistinių tikslų sudėlioti įvairiausias vėliavėlės ir taip toliau, bet ne tai yra svarbiausia. Svarbiausia turi būti sudaryti sąlygas, ištirti nusikaltimus, nustatyti aukas tam, kad tokie atvejai būtų įrašyti į tą baudžiamųjų bylų failą, kad tie nusikaltimai būtų persekiojami, nes būtent tai, kiek tų nusikaltimų yra persekiojimo, parodo iš esmės tų neapykantos nusikaltimų skaičių. Čia matote mūsų išteklius, kurie galėtų padėti geriau registruoti neapykantos nusikaltimus. Aš jau paminėjau apie seminarą, kurį vykdėme 2018 metais. Mes ir tame seminare kalbėjome apie tai, kad būtina stiprinti neapykantos nusikaltimų registravimą. Vėlgi, kaip jau ir minėjau, aš plačiau nesigilinsiu į šią skaidrę. Antroji prioritetinė sritis yra
nusikaltimo, neapykantos nusikaltimo aukos. Iš esmės, tarsi tų aukų nėra daug, bet kuomet mes pradedame įvedinėti tas aukas į mūsų teisėkūros justicinės sistemas, reikėtų atkreipti, skirti labai daug dėmesio, ypač policijoje, į tam tikrus aspektus. Pirmiausia, su tomis aukomis reikia elgtis labai jautriai ir su pagarba. Turi būti atliktas kiekvienos aukos individualus, pačios aukos ir jo poreikių įvertinimas. Jeigu norite daugiau apie tai sužinoti, čia matote kairėje tą violetinį leidinį, jis buvo išleistas šiais metais. Šį leidinį daugiausia parengė gerbiamas Paul Janskis, kuris kalbės vienoje iš sesijų. Kuomet policija identifikuoja, kas yra neapykantos nusikaltimo auka, labai svarbu nustatyti, kokie tos aukos yra poreikiai. Toliau reikia išsiaiškinti, kokios yra organizacijos ir specialistai, kuri gali teikti paramą tokioms saugos. Iš esmės, tai yra tik tai didesnė sistemos dalis, kaip užtikrinti apsaugą ir paramą aukoms. Čia aš tiesiog labai trumpai paminiu prioritetinės sritis. Man atrodo, aš jau šiek tiek per ilgai kalbėjau, sustosiu čia, būsiu džiaugsiuosi galėdamas atsakyti į visus jūsų klausimus. Lietuva yra e-star projekto dalis, ten mes rengiame įvairiausias priemonės, skirtas padėti neapykantos nusikaltimo aukoms. Tad iš esmės visą tai jūs galite gauti, jos yra prieinamos ir ačiū Jums uždėmesi, nors 2 minutes ir uždelsiau. Ačiū labai, ponia Hanekai, tikrai išsami analizė, išsamus irgi jūsų pristatymas. Na ir paskutinis, trečiasis pristatymas, kurį padarys ponas Paulauskas, generalinio policijos komisaro pavaduotojas. Ir na, jau pranešimas, prezentacija vadinasi policijos vizija, sprendžiant neapykantos nusikaltimų problemą. Tai, ponia Paulauskai, eteris Jums. Kągi, laba diena. Tai visų pirma, norėjau padėkoti už šią galimybę šiandien būti šioje diskusijoje, kartu dalyvauti ir na, pristatyti policijos viziją, kaipgi vis dėlto kovoti efektyviau su tokio pobūdžio nusikaltimais ir kitais teisės pažeidimais. Tai jeigu leisite man pradėti, iš tiesų vėlgi pradėsiu nuo tos pačios statistikos, ką pamačiau, kad ir prieš tai buvę pranešėjai pateikė tam tikrus statistinius duomenis. Ir ką matau, kad jie netgi skiriasi visų mūsų. Ką tai reiškia? Tai dar vėlgi iškelia tam tikrą problemą, tai yra tai, kad pasirodo, na, neturime netgi tikslių statistinių duomenų, na, kiek vis dėlto registruojama tų nusikaltimų, kurie yra būtent susijęs su neapykantos nusikaltimais. Rėmiausi informatikos ryšio departamento teikiamais oficialiais duomenimis, bet vėlgi tikrai renkant tos duomenys iškilo labai daug klausimų, ar ten viskas yra su jais gerai. Bet manau, čia turbūt turėtume akcentuotis ne į konkrečius skaičius, bet į pačią tendenciją, tai yra daug svarbiau. Ir vėlgi matome, kaip nuo 2015 metų tikrai dramatiškai krito tų pradėtų iki teisminių tyrimų dėl tokio pobūdžio nusikaltimų. Ir na, turbūt vėlgi kliūna na, iš tiesų tas mažas skaičius tų užregistruotų tokių nusikalstamų veikų. Na, kas iš esmės na, parodo, kad matyt, tikrai ne viską matom, ne viską pastebim ir tikrai, kad, kaip ir minėjo prieš tai kalbėję pranešėjai, latentiškumas šioje srityje yra tikrai be galo didelis. Kalbant apie kažkokias konkrečias nusikalstamas veikas, tai taip, kaip ir minėjo prieš tai Monika, tai Baudžiamojo kodekso 170 straipsnis yra specializuota tokia norma ir naudojama bene dažniausiai būtent kvalifikuojant tokio pobūdžio nusikaltimus. Tai iš tiesų tos kelios praeitos skaidrės na, privedė prie tokių pamąstymų, kad šiandiengi matom, kad ta problema, kurią mes iš tiesų identifikuojam, registruojam, yra
tiesiog na, tą, to ledkalnio viršūnę, kur yra tikrai labai nedidelį procentą tai, ką pamatom, o tikroji problema yra ženkliai giliau ir iš tiesų šiandien turbūt mūsų visų uždavinys ir šios diskusijos metu, šio forumo metu, būt surasti tų būdų, kaipgi vis dėlto tą ledkalnį pakelti, kaip vis dėlto tą problemą padaryti labiau matomą, nes tik pripažinus, kad mes ją turime vienokią ar kitokią problemą, matyt, tai yra tiesiausias būdas į jos sprendimą. Tai yra ieškoti būdų, kaip galime padėti aukoms, kaip galime ieškoti būdų mažinti tokio pobūdžio nusikaltimų įvykdymą, darimą ir panašiai. Tai galbūt šiek tiek, kalbant apie tą mūsų istorinę retrospektyvą, kalbant apie neapykantos nusikaltimus, tai visų pirma, žinoma, būtina pažymėti tie nusikaltimai ir kiti teisės pažeidimai, kurie yra padaromi prie žmonės, kurie yra galbūt šiek tiek na, kitokie negu didžioji visuomenės dauguma. Ir čia kalbant apie tas pačias seksualinės mažumas, tai turbūt visi prisimenam, man pačiam kaip policijos pareigūnui teko dalyvauti užtikrinant viešąją tvarką tiek 2010, tiek 2013 metų Baltic Pride paraduose. Ir jau 2019 metais vykusiame parade dalyvauti neteko ir nereikėjo, nes iš tiesų praktiškai policijos nebereikėjo. Tai kai kuriuose srityse tikrai matome, kad na, progresas yra ir čia tikrai ne policijos nuopelnas, o tai yra matyt, na, visuomenė tikrai keičiasi ir kažkur teigiama linkme ir ta neapykanta mažėja ir tolerancija tikrai auga ir vėlgi prisimenant mūsų tas 2010 metų gėjų eitinės, kuomet dalyvių buvo keli šimtai, protestuotojų buvo keletas tūkstančių ir virš tūkstančio policijos pareigūnų buvo pasitelkta tam, kad užtikrinti saugumą tų eitinių metų. Vėlgi 2013 metai, na, vėl prisimenam tą labai žymų politikos skrydį, ne, kuris tikrai labai išgarsėjo per šį renginį ir vėlgi tikrai nebuvo ramu ir policija turėjo nemažai darbo. Tai jau dabar paskutinis Baltic Pride'as tikrai galim pasakyti, kad praėjo pakankamai ramiai ir matom, kad tų konfrontuojančių yra ženkliai mažiau ir tikrai šioje vietoje matyt tą riziką yra ženkliai sumažėjusi. Tačiau, apie ką šiandien galbūt mažiau kalbėjome, tikrai matome ir iš statistikos ir manau tikrai labai nemažą dalį tų nusikaltimų, kurias mes na, kaip ir priskiriam prie neapykantos nusikaltimų, sudaro būtent nusikaltimai nukreipti prieš tam tikras religinės bendruomenės, prieš tam tikras tautinės mažumas. Ir čia jau tie nusikaltimai na, yra tiesiog realizuojami fiziškai, tai yra tiek ir niekinami kapai, tam tikros šventos arba pagarbos vietos. Ir mano manimu, tai sudaro tikrai nemažą dalį visų nusikalstamų veikų, kurios yra būtent priskeliamos prie neapykantos nusikaltimų. Iš tiesų, na, ką čia būtina paminėti, kad vėlgi ir čia egzistuoja tikrai nemažas latentiškumas ir tokiuose nusikaltimuose, netgi kartais ir žmonės mums praneša apie tos nusikaltimus, bet iš tiesų neaiškus motyvas, na, jeigu tai yra kažkoks tikrai kapai, kažkokia gerbtina vieta, na, tai turbūt iš karto suponuoja, kad kažkas ją paniekindamas, na, išreiškia savo neapykantą. Kalbant kitą kartą apie padegtą automobilį, išdaužtus langus, ar galbūt netgi ir tam tikrą kūno sužalojimą žmogus galėjo būti sumuštas, na, labai dažnai iš tiesų nepavyksta iki galo prisikasti prie to tikrojo motyvo, kodėl tai buvo padaryta, ar tiesiog iš paprastų chuliganiškų paskatų, ar vis dėlto tas nusikaltelis na, turėjo tą specialiją tyčią nukreiptą būtent susijusi su neapykanta, norėdamas pažeminti dėl religinių požymių, dėl amžiaus, dėl priklausimo vienai ir kitai etniniai ar tautiniai bendruomeniai. Tai tikrai šitoje vietoje ir mes nuolat akcentuojam ir savo tyrėjus, policijos pareigūnus,
instruktuojame, kad na, gavus tokio pobūdžio pranešimus, kuomet na, iš tiesų kyla klausimas, kodėl tai įvyksta, tas klausimas būtų užduotas aukai. Vis dėlto, ar jūs nemanote, kaip manote, koks motyvas, kodėl tapote nusikaltimo auka, ar tai galėjo būti kažkas, bet nu, turbūt šiuo atveju ir aukos ne visą laiką būna, galbūt iki galo ir atviros su mumis, čia, bet čia tikrai ne aukų problema ir ne aukų kaltė, čia turbūt yra na, mūsų kaltė, galbūt dar mumis ne iki galo pasitikė. Ir todėl nenori iki galo atskleisti to galimai įvykdyto nusikaltimo motyvus. Tai čia tikrai dar turėtume kur tobulėti. Iš tiesų, rengdamas šiam forumui, kažkaip nemažai teko rinkti medžiagos ir dar viena tokia tikrai, ko anksčiau galbūt ir nevertinom, tai yra gal tai neperinant į nusikaltimą tiesiogiai, bet turbūt tam tikrai neapykantos forma, tai yra forma neapykantos apraiškos orientuotos į žmonės, kurie yra šiek tiek kitokie, galbūt turintis protinę negalę, kažkokią fizinę negalę, galbūt tai yra tiesiog pensininkai ir tiesiog giliai neieškant internetinė erdvėje pavyko surasti visą eilę nu, tikrai tokių užgailių komentarų tų žmonių atžvilgių. Ir manau, dar čia irgi turime kur tobulėti ir kur judėti į priekį. Kągi, kalbant apie mus, kaip apie policijos pareigūnus, tai aš tiesiog šią skaidrę norėjau akcentuoti, kad mes nesam kažkokie išskirtiniai, mes esame kaip policijos bendruomenė, tos pačios bendruomenės nariai, mes esame kilę iš pačios bendruomenės ir kaip dažnai sakau, mes sergame tomis pačiomis lygomis, kokiomis ir serga mūsų visuomenė. Ir šiuo atveju tikrai galbūt Lietuvoje tos rizikos kažkiek mažesnės, bet esame turbūt liudytojai daugelį atvejų, kuomet na, ir patys policijos pareigūnai dažnai na, peržengia tam tikras raudonas linijas ir iš žmogaus teisių gynėjų tampa na, žmogaus teisių laužytojais, kas iš tiesų yra na, visiškai nepriimtina ir netoleruotina. Ir čiagi vėl nuolat į tai kreipiam dėmesį ir na, bendraujant su mūsų policijos pareigūnais, tikrai skiepijame tas vertybės bendražmogiškasias ir pačią pagarbą na, žmogaus teisėms. Tai norėčiau iš tiesų turbūt grįžti prie tos mūsų neapykantos piramidės, kuri turbūt na, visiems yra gerai žinoma ir truputėlį tiesiog apsistot. Ir galbūt vėliau diskusijų metu mes padiskutuosime, na, kur ir kieno, kokios tai yra atsakomybės. Na, turbūt na, tos piramidės apačioj, kur dar nėra to pačio nusikaltimo, yra galbūt tik tais tam tikrų nusikaltimų ir teisės pažeidimų užuomazgos. Mes save kaip policija na, turbūt matome labiau kaip prevencijos dalimi. Tai yra tie, kas gali na, vykdyti tą prevenciją, dar nėra nusikalstamos veikos, nėra teisės galbūt pažeidimo, o yra tik tam tikros galbūt na, tokios smulkesnės apraiškos. Tai čia, aišku, svarbus stebėjimas ir prevencija, bet šitoje vietoje nuolat akcentuojame, kad mes policija nesame pagrindiniai žaidėjai vykdant teisės pažeidimų prevenciją. Ir čia kalbu apie, na, praktiškai bet kokio pobūdžio teisės pažeidimus. Kažkodėl jau yra taip susikloščiusi tokia, nežinau, paprotinė teisė ar supratimas, kad, na, policija yra atsakinga praktiškai už viską, už visų teisės pažeidimų prevenciją. Iš tiesų taip nėra. Čia mes matome, kad tiek ir švietimo įstaigos, tiek nevyriausybinės organizacijos, tiek galbūt netgi ta pati savivalda gali turėti labai didelį šeimą tuo pačiu. Labai gali būti turėti didelę įtaką tokio pobūdžio teisės pažeidimų prevencijai. Ir šitoje vietoje na, mūsų rolė yra na, tik turbūt tokia, nu, galbūt netgi nepagrindinė. Taip, mes tą darome, bet ir tikrai tikimės didesnio indėlio ir iš kitų žaidėjų. Na, jau pereinant iš tiesų, tas kuomet yra kertama ta raudona linija, kuomet tikrai nusikaltimas yra įvykdomas, tai pripažįstame, kad tai yra mūsų zona, mūsų kaip žaidimo aikštelė ir čia jau policija
perima lyderystę ir tikrai šioje vietoje esame tie, kurie turime pradėti ikiteisminius tyrimus ir na, padaryti viską, kas įmanoma, kad tie ikiteisminiai tyrimai sėkmingai pasiektų teismą ir tie kaltieji būtų nubausti. Tai kągi, iš tiesų, pabaigai, kągi, kokia yra ta vis dėlto mūsų vizija, ne, policijos kovojant su tais nusikaltimais ir teisės pažeidimais, būtent kurie yra pagristi neapykanta, tai visų pirma, žinoma, pareigūnų ugdymas. Netgi, maniau, kokį žodį yra šit ugdymas ar mokymas. Mokymas, žinoma, yra svarbu, bet labai dažnai na, bendras ugdymas, tai yra bendra žmogiškųjų vertybių skiepijimas, dažnai būna daug svarbesnis negu tiesiog kažkoks formalusis mokymas. Tai tiesiog manau, kad policijos pareigūnas turi būti nuo pat jo karjeros pradžios ugdomas kaip žmogus, kuris jaučia be galo didelę pagarbą žmogaus teisėms, įvairoviai ir tai tikrai su laiku na, turėtų tiesiog išspręsti daugelį problemų, tokių kaip buvo minėtos prieš tai, kad galbūt kažkur aukos paminėjo, kad pritrūko kažkokio jautrumo iš policijos pareigūnų ar empatijos. Taip jau yra, mes irgi žmonės ir mūsų pareigūnai yra be galo skirtingi ir tikrai galbūt kažkur tai tos empatijos ir pritrūkstame. Tas yra tiesa. Tikrai nauja veikla, kurią mes tik labai artimiausių metų planuojame įgyvendinti ir pradėti, tai yra mūsų cyber patruliai. Nenoriu pasakyti, kad mes šiandien nedirbame šioje erdvėje, mes dirbame, bet šiandien turbūt daugiau vykdome tam tikrą žvalgybinę veiklą kibernetinėje erdvėje. Bet kur dar galėtume pasitempti ir ką galėtume daryti, tai yra na, tiesiog patruliavimas, tas ne žvalgybinio pobūdžio, o tiesiog viešas, atviras mūsų pareigūnų buvimas internetinėje erdvėje, kur mes galėtume greitai identifikuoti tam tikras rizikas, rizikingas vietas, na pavyzdžiui, kažkoks jautrus straipsnis apie kažkokią tai galbūt mažumą, kuris automatiškai labai dažnai sukelia visą eilę neigiamų komentarų, kurie kai kurie, kaip aš minėjau, varijuoja šalia tų raudonųjų linijų. Ir čia galbūt ta prevencija, kuomet mūsų tas kibernetinis patrulis prisistatytų ir tiesiog vietomis sudrausmintų tiesiog vieną ar kitą komentatorių, manome, kad turėtų tikrai labai gerą na, preventyvę prasmę ir tikrai galbūt užkardytų tam tikrų nusikaltimų vykdymų vėliau. Tobuliname mūsų elektroninę sistemą e-policiją ir tikrai sieksime, kad pranešti policijai apie teisės pažeidimą būtų be galo lengva ir paprasta, kad kitą kartą netgi išvengiant bet kokių registracijų, kur tiesiog galėčiau atidaryti kažkokį čatą ir greitai rašyti policijai, ką noriu įrašyti, galbūt pasidalinti kažkokią tai forumo ar kažkieno nuorodą ir pasakyti, žinot, ten vyksta nelabai geri dalykai ir to pakanka. Iš tiesų skatinti, čia šitoje vietoje matyti skatintume visuomenę per tą e-policijos paprastumą ir mūsų reakciją, kad tikrai kuo daugiau mums praneštų, kuo daugiau informuotų, nes tikrai ta internetinė erdvė yra vėlgi yra be galo plati ir ją priepti savo jėgomis na, dažnai tiesiog nepajėgtume. Jau čia šiandien buvo minėta dėl administracinės atsakomybės, tai tikrai labai mano galva, tai yra šiandien, tai yra mūsų teisėkūros tam tikras trūkumas, kad neapykantos nusikaltimai yra, na, taip sakysim, įforminti tik baudžiamajame kodekse, kaip o toks nusižengimas, kaip o nusikaltimas, bet mes neturime administracinės atsakomybės dėl šių tokio pobūdžio teisės pažeidimų. Ir šiandien matom visą eilę tų ikiteisminių tyrimų, ne visą eilę, aš pasakyčiau, didžioji dauguma ikiteisminių tyrimų, kuriuos mes pradedame, jie yra nutraukiami. Jie yra nutraukiami, nepasiekia teismo ir tai tikrai, aš tikiu, kad tai sukuria to nebaudžiamumo sindromą. Tai yra asmuo jaučiasi gana laisvai, tikrai galiu viešai žeminti kažkokią tai tautinę, seksualinę ar kažkokią kito mažumą ir praktiškai esu tikras, kad man už tai nieko nebus ir jokios atsakomybės nesusilaukštų.
Matome, teismų praktika susiformavo tokia, kad na, už tokio pobūdžio, net ne teismų, turbūt, nu, tai yra teismų praktika, bet čia ta teisingumo sistema, na, jinai yra, turi tam tikrą hierarchiją ir, ir prokuratūra šiuo atveju na, labai retu atveju eina į teismą su tokiamis bylomis, o dažniausiai jas nutraukia. Ir čiagi neturime jokio kito įrankio vis dėlto, na, kaipgi tą žmogų na, sudrausminti, tą pažeidėją ir administracinė atsakomybė, mano galva, būtų išeitis ir čia matyt turėtume parodyti iniciatyvą ir inicijuoti administracinio nusižengimo kodekso pakeitimus ir tiesiog įtvirtinti tam tikras normas, kurių pagrindų galėtume nubausti tos asmenys, ypatingai čia galėtų būti plačiai taikoma neapykantos kalboms, kurios retai peržengia to nusikaltimo ribą, tai yra, kaip ir buvo minėta, galbūt čia nesukelia realios grėsmės, galbūt na, nėra sistematiškumo ir todėl tai nėra nusikalstama veika, bet tai galėtų būti administracinis nusižengimas ir tikrai administracinėme procese turime nemažai įrankių, kaip tą asmenį nusistatyti, kuris tai padarė, ir jį patraukti atsakomybėn. Tai be to reikia pasakyti, kad tai yra procesas, kuris yra ženkliai greitesnis, paprastesnis ir efektyvesnis dažnu atveju, o baudos tikrai gali būti pakankamai ženklios. Tai tikrai manau, kad čia nebaudžiamumo fenomeną tikrai galėtume sumažinti labai ženkliai. Na ir atsakomybių ribos, tai yra vis dėlto šioje veikloje, kas už ką yra atsakingas, kur yra policijos ribos, policijos atsakomybės ribos, kur vis dėlto yra galbūt mokyklos, šeimos, nevyriausybinio organizacijų ribos. Čia turėtume matyti labiau jas susidėlioti, tuos atramos taškus ir tada aiškiau žinotume, kas ką turime daryti. Tai toks mano trumpas pristatymas, tikiuosi, kad tilpau man skirtą laiką ir jeigu turėsite klausimų, tikrai pasistengsiu atsakyti. Ačiū. Ačiū labai, ponia Paulauskai, ačiū visiems padariusiems prezentacijas. Laiko mes turim iš tiesų labai nedaug, bet gal šiek tiek pratęsime mūsų diskusijai skirtą laiką, jeigu niekas nebus prieš, niekas labai labai neskuba. Bet pirmiausia, tada aš norėčiau kreiptis jūs, ponia Sabatauskaitė, klausdama. O norėčiau teirauti štai kokio dalyko. Na, mes čia daugiau iš tokios, sakykime, na, teorinės prieigos pusės aptarėme visą šitą neapykantos nusikaltimų, neapykantos kalbos problematiką, bet gal jūs kaip nevyriausybininkė galėtumėt na, paminėti kelias na, tokias autentiškas, charakteringas, tipines istorijas. Kas už to vat, slypi, už tų teorinių dalykų. Ir na, matėme čia skaičių, kurie labai skirtingi visų pranešėjų pateikėme apie tai, kokio tai masto problema Lietuvoje yra. Ką jūs galėtumėt pasakyti, na, iš tiesų, aš kaip suprantu, tie skaičiai varijuoja, tikslių jų nėra, problemos nurodytos, kodėl, bet jūsų nuomonė arba jūsų matymų, kokio masto yra problema šita Lietuvoje? Man atrodo, labai svarbu įsisąmoninti vieną dalyką, kas ir buvo įvardinta visų pranešėjų, kad mes matome tikrai tik pačią aisbergo viršūnę ir visiškai mažą dalį neapykantos nusikaltimų patenkančių teisėsaugos sistemą. Tiek praėjusiais metais atlikto tyrimo metu, tiek tyrimo metu, kurį pristatė Monika, buvo apklausiami asmenys, daromos fokus grupės su pažeidžiamoms bendruomenėms priklausančiais asmenimis. Ir kai kalbama apie kokius neapykantos incidentus patiria žmonės, tai žmonės įvardyja nuo žodinių tiesioginių užgauliojimų gatvėje, ir aš čia nekalbėsiu dabar apie internetą, bet iki fizinių veiksmų ir tariamo realaus bandymo pastumti, trenkti, primušti iki užpuolimo arba dūrių peiliu žmogaus, kuris turi kitą negu daugumos odos spalvą. Ir didžiaja dauguma šitų atvejų asmenys įvardina, kad nesikreipia į teisėsaugos institucijas. Ir tam yra labai labai daug priežasčių, kurias kai kurie pranešėjai įvardina. Bet mes turime suvokti vieną dalyką, kad mes turime, jeigu kalba žmonės, ypatingai, pavyzdžiui, žydų, romų tautybės žmonės, kurie LGBT asmenys įvardino, kad vos ne kiekvieną dieną susiduria bent jau su žodiniais užgauliojimais tiesioginiais.
Tai mes, jeigu paskaičiuotumėm taip, vien, nu, imtumėm pavyzdžiui, vien tą grupelę ar ne žmonių, kurie reprezentuoja tam tikras bendruomenės, tai mažų mažiausiai turėtumėm turėti virš 300 pranešimų per metus, ar ne? Apie neapykantos nusikaltimus ir aš nekalbu tik apie neapykantos kalbą. Tai man atrodo, maždaug tai padėtų galbūt įsivaizduoti realesnį paveikslą. Kitas dalykas, ką yra labai svarbu įsisąmoninti, kad neapykantos nusikaltimų aukos, neatmetant to, kad visų nusikaltimų aukos tikrai patiria ir stresą ir išgyvena dėl savo ir artimųjų saugumo, tik tai yra labai labai svarbu suprasti, kad neapykantos nusikaltimai nukreipti į žmogų, į asmenį ir į bendruomenę. Tai nepaisant to, kad kas ir buvo sakoma, padaroma prieš vieną žmogų, sukelt gali baimės, panikos, nerimo jausmus dideliai bendruomeniai žmonių. Ir taip pat, ką parodė tyrimas, kad kai kurie žmonės, kurie nesitiki, kad kas nors bus daroma, kai, jeigu jie kreipsis teisėsaugos institucijas, kai kuriais atvejais imasi spręsti situacijas patys, kad ir tuo pačiu tiesioginiu smurto atsaku, kas aišku, gali toliau sukelti tam tikras įtampas tarp grupių. Ir mes esame girdėję ir tiesioginius pavyzdžius, kai, kad ir tam pačiam Vilniuje, ar ne, buvo išpoliai prieš romų vaikus, prie mokyklos, tai kai buvo sprendžiama, tada buvo užsipuolami tie patys asmenys, kurie užpuolė tuos vaikus ir jų vaikai. Tai mes kalbame apie tai, kad nesprendžiant tokios situacijos, jos gali tik tais toliau rituliotis. Taip pat, kas yra labai svarbu, aš vis dėlto ne visai sutikčiau su Aleš, kad pas mus yra viskas tvarkoj su baudžiamuoju kodeksu, kuris reglamentuoja neapykantos nusikaltimus. Ir čia mačiau kaip tik, kad vienas iš klausimų iš auditorijos liečia tai, dėl to, kad pas mus reglamentuojama, kad neapykantos nusikaltimai, tai yra tokie nusikaltimai, kurie padaromi siekiant išreikšti neapykantą. Tai reiškia, kad turi būti aktyvus išreiškimo kažkoks tai veiksmas. Vis dėlto, kai mes kalbam apie tarptautinius standartus, tai yra šališkumu motyvuoti nusikaltimai. Ir mes kalbame, pavyzdžiui, apie neapykantos nusikaltimus dėl lyties, ta pati seksualinė prievarta prieš moteris, kurie yra dažniau pasitaikanti, seksualinio priekabiavimo nusikaltimai, jie galėtų taipogi būti laikomi neapykantos nusikaltimais. Ir pavyzdžiui, dėl lyties mes visai beveik neturime fiksuojamų neapykantos nusikaltimų Lietuvoje. Lygiai taip pat kaip ir dėl negalios. Man labai džiugu iš tikrųjų girdėti visiškai besikeičiantį policijos požiūrį ir kalbėjimą apie tai, kad mes nematome problemos ir kad reikalinga daugiau kalbėti ir diskutuoti. Ir aš šiandien tai iš tikrųjų džiaugiasi širdis, matant, kaip prieš 10 metų reikėdavo nuolatos įrodinėti, kad problema yra, mums tiesiog būdavo atsakoma tiek prokuratūros, tiek policijos, kad pasižiūrėkite skaičius, nėra nusikaltimų. Tai dabar mes matom visiškai kitą lygmenį, kai policija sako, mes suprantame, kad mes matome tik aisbergo viršūnę. Tai yra visiškai tikrai, aš sutinku su pono Arūnu Paulausku, kad žingsnis link tolimesnio tobulėjimo ir žiūrėjimo ieškojimo problematikos. Bet aišku, kad viena iš problemų, kodėl mes dar neturime tų pranešimų, nes neturime tinkamos pagalbos nuo neapykantos nusikaltimų nukentėjusios žmonėms, tiek pagalbos kita negu lietuvių kalba, tiek pagalbos žmonėms, kurie gal patys negali paraštu pranešti apie neapykantos nusikaltimus, tiek kažkokas palydėtų ir padėtų pasijausti saugiai paties proceso metu, nes jis yra gąsdinantis ir čia nebūtinai tik teisėsaugos institucijų kaltė, tiesiog eiti ir dar kartą pasakoti savo istorijas, dėl kurių tu nukentėjai, yra ganėtinai sunku. Ir taip pat mes turime atsižvelgti į tai, kad kai kurių bendruomenių atstovai bijo eiti į teisėsaugos institucijas ir atskleisti savo tapatybę, nes apie ją tada bijo, kad sužinos daugybę žmonių. Tai ypatingai liečia ne heteroseksualios seksualinės orientacijos asmenis arba dėl lytinės tapatybės transseksualius asmenis, ne, translyčius asmenis, kurie bijo, kad tada, jeigu vyks toliau teismo procesas, kurio galima prašyti neviešo, bet žmonės jaudinasi, kad vis tiek gali pasiekti kažkokiu būdu žiniasklaidą, informaciją arba kitus šaltinius.
tai atleiskite, čia toks ilgas išsiplėtęs atsakymas jūsų trumpą klausimą. Išsamus, įdomus, tai jeigu jau čia bandėte debatuoti arba atsakyti į pono Haneko tam tikras na, mintis ar poziciją, tai jam iš tiesų klausimas yra, vienas žiūrovas, pone Hanekai, jūsų klausia štai ko. Esbo neapykantos nusikaltimas suprantamas kaip nusikaltimas plus šališkumas. Lietuvos baudžiamasis kodeksas, baudžiamajame kodekse sunkinančioji aplinkybė ar kvalifikuojant požymis įvardyjamas, na, siekiant išreikšti neapykantą. Tai klausimas skamba taip, ar tokia formuluotė pakankama ir apima visas asmenų nukentėjusių nuo neapykantos nusikaltimų patirtis, pavyzdžiui, žmonių su negale, nukentėjusių nuo neapykantos nusikaltimų. Tarkime, ar galėtų būti situacija, kai kaltininkas susidraugauja su asmeniu su intelekto negale, norėdamas iš jo išvilioti pinigus, ar tai nebūtų neapykantos nusikaltimas, nors kaltininkas aiškiai, na, neišreiškia neapykantos. Taip, vat, skamba klausimas, ką jūs, ponia Hanekai, galėtumėt atsakyti klausiančiajam. Aha, čia šiek tiek pauzė, nes vertėjai taip pat dirba, verčia. Tai... Sure, so this is a question about the conceptualization of hate crimes in Lithuanian criminal code and also Birute. Be abejo, tai yra susijęs klausimas su neapykantos nusikaltimo apibrėžimo konceptualizacija Birute, taip pat jau minėjo, kad galbūt įstatymas yra nepakankamas, sprendžiant neapykantos nusikaltimų neapykantos nusikaltimus. Aš manau, kad jame, tame baudžiamajame kodekse yra viskas įrašyta, ko reikia, visi pagrindiniai elementai. Lygiai taip pat yra įtrauktos visos apsaugomosios charakteristikos. Kalbant apie tą asmens užduotę klausimą, ar, sakykime, žmonės, kurie yra susiję su psichinėm negaliom, gali būti įtraukti į apibrėžimą dėl neapykantos nusikaltimo aukų. Man atrodo, pagal žmogaus teisių teismo praktiką, tai taip pat galėtų būti įtraukta. Kalbant apie kitas nuostatas. Yra tam tikros specialių pažeidimų kvalifikavimo formos, be abejo, yra tam tikri dalykai, kurios man būtų sunku kalbėti vien tik tai apie, sakykime, sunkinančias aplinkybės, kalbant apie neapykantos nusikaltimus, kadangi kartais policija ne visada identifikuoja kažkokį nusikaltimą kaip neapykantos nusikaltimą, galbūt kažko nepamato, galbūt prokurorai ne viską ištiria. Tad iš esmės reikėtų pažvelgti į ne vieną tokią teisinę nuostatą. Man atrodo, Birutė ir tas asmuo, kuris uždavė klausimą. Galbūt kalbėjau daugiau apie pačių nuostatų interpretavimą. Tokie klausimai, kas sudaro neapykantos nusikaltimus, turėtų būti tinkamai interpretuojami policininkų, prokurorų praktikoje, kuomet yra pateikiami kaltinimai. Kalbant apie žmonės su negale, man atrodo, kad nuostatos turėtų būti taikomos tokios pačios. Jeigu jūs pastebėjote tuose procesuose, kuriuos rodžiau, kad Lietuva yra, visus juos turi, buvo paminėtos tam tikros nuostatos ir vienoje vietoje buvo pažymėjęs oranžinę spalvą. Tai būtent, sakykime, yra tam tikri dalykai, kuriuos Lietuva turi teisėje, įrašiusi į savo įstatymus, bet galbūt ne viskas yra tinkamai įgyvendinama.
ir dar vienas klausimas iš žiūrovės, ponia Rasma, klausia štai kokio dalyko, o ką daryti žmonėms, kurie nemoka rašyti jokia kalba, bet jie tikrai nukentėjo ir pareigūnai juos dar paslėpė. Ar, pavyzdžiui, būtų galima, jog jie turėtų tarpininką? Aš nežinau, kam čia galbūt, bet gal ponas Paulauskas ir ponia Guliakaitė kažkaip tai galėtų savo nuomonę, ponia Paulauskai. Rašyti, tai nėra kliūtis pateikti pareiškimą policijai. Ir tikrai dažnu atveju ta policijos pareigūnas na, tiesiog gali tai surašyti savo ranka iš žmogaus žodžių. Žinoma, kartais yra geriau, kuomet tas žmogus turi dar kažkokį teisėtą atstovą, kuris jį atstovauja ir gali patvirtinti, kad tas žmogus na, kalba tiesą. Bet iš esmės, ką noriu pasakyti, kad tai nėra kliūtis. Dažnu atveju mums užtenka tiesiog žmogaus žodžių, pasakymo. Policijos pareigūnas na, tiesiog jis pats surašo pranešimą ir pats pradeda tyrimą. Tiesiog iš to žmogaus žodžių rašytinio pareiškimas nėra būtinas. O ponia Guliakaitė, jūs ką nors pridurtumėt, kaip tarkime šitoje situacijoje viską matytumėt ir kaip čia būtų galima? Aš sutinku, jog šiuo metu yra sudaryta galimybė kreiptis asmenim tie, kurie nemoka rašyti ar skaityti, tiek, kurie nekalba valstybinę lietuvių kalbą, iš užsienio atvykę ar Lietuvoje gyvenantis. Dar svarbu pažymėti, jog kiekvienas nukentėjęs asmuo gali turėti lydintį asmenį, kuris gali padėti, jis nebūtų teisinis atstovas, bet palaikytų morališkai ir galėtų šiek tiek suteikti palaikymą. Be to, kiekvienas, jeigu kalbam apie užsienio kalbą kalbančius asmenis, turi teisę į vertę. Ir matau, kad Birutė kelia banką ir mane papildys. Taip, Birutė. Aš norėčiau dar atkreipti dėmesį dar į tą aspektą, kad komentare taip pat pasakyta, kad asmenis mano kažkodėl sustabdė video technikai. Gerai, atsiprašau labai už techninius nesklandumus. Atkreipė dėmesį žmogus, kad pareigūnai juos dar pašiepė. Tai yra buvę tokių problemų ir kaip ir pripažino ir pats Rūnas Paulauskas, kad yra čia kur dar pasistiepti ir kur pasitemti. Ir akivaizdu, ką matome ir iš Europos žmogaus teisų teismo sprendimo, ar ne, kuris sako, kad teisėsaugos institucijos ar taip pat net ir teismai Lietuvoje diskriminavo asmenis, nesuteikiant tinkamos teisinės pagalbos neapykantos kurstimo atvejais ir tai yra neapykanta buvo kurstoma smurtauti netgi. Ir teismas pasakė, kad jeigu tokie komentarai, kurie buvo parašyti prieš Beizer ir Levicką, kai jie patalpino savo nuotrauką Bučinio, apie šią bylą bus kalbama kitoje diskusijoje, tai aš labai stipriai nesiplėsiu, bet jeigu tokie komentarai, kurie skatino žudyti, įkišti juos į dujų kamerą, išsiųsti į Aušvicą, jeigu tokie komentarai nėra neapykantos kurstimas, tai labai įdomu, kokie komentarai tada būtų laikomi neapykantos kurstimu Lietuvoje. Tai čia kalbant apie kurstimą, o apie visus kitus neapykantos nusikaltimus, visiškai sutinku su ponia Rasma, kad reikėtų tarpininkų tol, kol pasikeis traktavimas neapykantos nusikaltimų ir kol žmonės eis ir kreipsis, mums tiesiog reikalinga pagalbos sistema. Mes šiuo metu valstybė neturime jokios finansuojamos neapykantos nusikaltimų aukoms pagalbos sistemos ir ją protarpiais teikia tik tais trys nevyriausybinės organizacijos, kurios neturi net pakankamai resursų iš esmės pasiekti visus žmonės ir informuoti juos apie tokios galimybės prieinamumą. Ir aišku, kad jeigu ir turėtų galimybę netgi informuoti, aš nebejoju, kad nepajėgtų visų tinkamai visiems suteikti tokios tinkamos pagalbos, bandydami tai daryti iš savo savanoriškų tiesiog resursų. Tai yra tiesiog neįmanoma ir čia reikalingas tarpininkavimas. Dar kas yra svarbu paminėti, kad tais atvejais, kai yra smurtiniai nusikaltimai, neapykantos nusikaltimo atvejais, yra garantuojama valstybės teisinė pagalba, bet aš atvirai turiu pasakyti, kad aš nesu girdėjus nei iš vieno nukentėjusiojo asmens, kad jiems būtų pasiūlyta tokia pagalba baudžiamo proceso metu, arba kad kas nors iš vis būtų ją gavę konkrečiai neapykantos nusikaltimo atvejais. Nesu girdėjus. Aš dar turėčiau tokį klausimą apie tai, na, mes čia
turime kaip vieną tokią temą užsibrėžę pakalbėti ir apie tai, kaip visuomenė, kaip mes individualiai, kaip vienas galime prisidėti prie šitos problemos masto mažinimo. Tai mano klausimas iš tiesų būtų, gal na, tie neapykantos nusikaltimai, pirmą, kaip jas atpažinti, gal jų visuomenė tikrai, jeigu jau sakom, kad policijos pareigūnai neatpažįsta kartais neapykantos nusikaltimų ar neapykantos nusikaltimų galimų tikrai netgi nevertina kaip tokių, tai kaip visuomeniai juos atpažinti ir vėlgi neapykantos kalba ir žodžio laisvė. Kokia čia ta riba? Aš suprantu, kad yra įstatymiškai viskas apibrėžta, bet mes ir labai individualiai viską suprantame. Tai kaip net pačiai visuomeniai susigaudyti, kas jau yra itin, nu, ta prasme, blogai ir nusikalstama ir nederama, o kur čia, tarkim, jeigu kalbam apie neapykantos kalbą, kur čia žodžio laisvė? Tai gal, ponia Guliakalė, ką jūs manytumėt? Taip, ačiū. Tai iš tikrųjų mūsų atliktas tyrimas ir parodė, kad 4 iš 10 Lietuvos gyventojai neatpažįsta neapykantos nusikaltimo ar neapykantos kalbos atveju. Ir iš to galima daryti išvadą, jog labai trūksta informacinių kampanijų, socialinių kampanijų, informavimo, kad žmonės sužinotų, kaip tai atpažinti ir kaip padaryti. Trūksta, nežinau, kiek tai būtų realu įtraukti į švietimo programas, bet viešoje erdvėje apie tai turėtų būti kalbama daugiau. Žinoma, pastaruoju metu pastebime teigiamas tendencijas, tai yra skirtingų institucijų gyvendinami projektai. Tai šiais metais prasidėjo lygių galimybių kontrolieriaus tarnybose gyvendinamas projektas, būtent apie neapykantos kalbą, kurią bus siekiama didinti atsaką, gerinti atsaką. Praėjusiais metais, kelerius praėjusius metus, buvo taip pat įgyvendinamas projektas su žurnalistų etikos inspektoriaus tarnyba, kurie irgi skyrė dėmesį tam atsakui, visuomenės informavimui, internete pateikiama informacija. Tai iš tikrųjų, manau, dar kad ir labai svarbus yra valstybės institucijų dėmesys šiam klausimui. Iš tikrųjų, labai džiaugiuosi šiandien girdėta policijos vizija, kaip ir Birutė prisidedu, kad pagaliau mes girdime kitą retoriką ir skiriamas dėmesys, ko iš tikrųjų labai reikia ir labai laukiam. Tai tikimės tiesiog, kad ir kitos institucijos, kurios susijusios su šia sritimi, pradės apie tai kalbėti ir kad atkreiptume, nes visuomenės dėmesį tikrai bus lengviau atkreipti ne pavieniams vyriausybinėms organizacijoms, o tam tikroms institucijoms dirbančios tose srityse, kurie turi didesnės komunikacijos galimybės ir parodyti, kad iš tikrųjų reikia mūsų dėmesio, kad tai yra svarbu ir, tai, ir tam turime vienyti jėgas. Galėkai, o kaip kitose, tarkime, ESBO šalyse, na, šitas dalykas yra sprendžiamas ir kaip tenai su šita problema dorojamas ir tvarkomas. I realize you're asking about the awareness and the societal, broader societal approach. Jeigu teisingai suprantu, jūs klausėte manęs apie tai, kiek apie visuomenės požiūrimį. Na, žinot, aš į šitą klausimą aš gal nelabai atsakysiu, nes galbūt man tai nėra pats svarbiausias prioritetas. Taip, informuotumas, visuomenės informavimas yra labai svarbus klausimas, bet labai svarbu, kad žmonės žinotų, kad neapykantos nusikaltimas yra baudžiamasis nusikaltimas ir kad policija jį kaip tokį identifikuotų, kad jis kaip toks būtų registruotas ir kad būtų prasidėtas teisminis procesas. Manau, kad tai taip pat yra susijęs su neapykantos nusikaltimų pranešimais. Na taip, yra daug priežasčių, kodėl aukos nepraneša apie tokius nusikaltimus. Man atrodo, kad viena iš tokių priežasčių, kad na, policija įvertins tai kaip paprastą vandalizmo aktą, o ne neapykantos nusikaltimą. Tad manau, kad šiuo metu prioritetinis klausimas yra, ką policija galėtų padaryti, kad ji pamatytų to ledkalnio viršų, ne tik to ledkalnio viršūnę, bet kas yra žemiau, tam, kad galėtų tinkamai atpažinti nusikaltimus, juos registruoti, persekioti. Ir kai tik tai pasikeis visą tai policijoje, daugiau pranešimo apie tokius nusikaltimus praneš pati visuomenė. Ir tada mes pamatysime, kad galbūt ir taukų daugiau yra. Aš iš tiesų noriu atsiprašyti, kad aš neatsakiau į jūsų klausimą apie visuomenę.
Ai, ir dar atsiprašau, kad neatsakiau dėl formuluotės baudžiamajame kodekse. Žinot, nenoriu grįžti prie šito klausimo, bet tik tai noriu pasakyti, kad yra įvairiausių teorijų dėl tam tikrų požiūrių. Nei vienas iš tų nėra tobulas, galbūt reikėtų pasižiūrėti keletą skirtingų požiūrių, tačiau tai, kaip visa tai yra parašyta, na, be abejo, tai yra surašyta tam tikra forma, tačiau vėlgi reikia pasižiūrėti, kaip tos koncepcijos visos yra interpretuojamos ir kaip jos yra galiausiai pritaikomos. Dar jūs sudėkite visus taškus ant i, jūs prezentacijai savo pristatymę kalbėjote apie daug, tarkim, veiksmų, daugiasluoksnę problemą, daugiasluoksnį jos sprendimą. Na, tarkim, prioritetinės policijos rytis būtent sprendžiant šitą problemą, apie kurią dabar ir kalbame. Na, jau turbūt, kaip ir minėjau savo prezentacijoje, pristatymė, iš tiesų, na, prioritetinės kaip kryptis yra paprastos, tai yra toliau ugdyti, mokyti ir ugdyti mūsų pareigūnus, visų pirma, jų gebėjimus atpažinti tokio pobūdžio nusikaltimus ir tinkamai juos įvertinti ir ištirti. Tai yra turbūt prioritetas numeris vienas, prioritetas numeris du turbūt tai yra bendras darbas tiek ir su nevyriausybininkais, tai yra prisidėti, kiek tai yra įmanoma, prie visuomenės švietimo. Vis dėlto mūsų tikslas yra, bendras turbūt yra neištirti tos nusikaltimus, o daryti viską, kad jų nebūtų. Kad jie tiesiog, kad jie neįvyktų, arba jų įvyktų, na, ženkliai mažiau, negu jų įvyksta šiandien. Tai mano galva, prevencija šiuo atveju yra tikrai be galo svarbu. Ir čia turbūt turime pradėti nuo darželių, nuo mokyklų, nuo šeimų, kur yra įdiegiamos na, mūsų jaunimui tam tikros vertybės ir su tokiam jie užauga ir po to arba įvykdo kažkokius tai nusikaltimus arba ne. Na, turbūt keletas tokių pagrindinių punktų ir ką dar, ką matau tikrai būtų verta, tai yra vis dėlto mano galva, tai yra administracinė atsakomybė taip pat už tokio pobūdžio, ne nusikaltimus, bet nusižengimus, kurie na, neperžengia tų raudonųjų linijų, bet yra labai arti jų ir kuomet mes nutraukiam tos iki teisminius tyrimus, vis dėlto galbūt prokuroras pasisako, kad na, tai nėra nusikaltimas, ką padarė šis asmuo, nors galbūt ir kažkiek pažemino, išsakė tą nuomonę tikrai tokią, na, švelniai tariant, nekorektišką. Tai administracinė atsakomybė vis dėlto, aš manau, padėtų išspręsti irgi tam tikrus klausimus. Ir ponia Sabatauskaitė dar norėjo kažką pridurti. Jūs klausėte tiesiog apie atpažinimą, tai aš norėčiau pirmiausiai pasakyti, kad jeigu jums kyla klausimo, ar tai, kas atsitiko jums, ar kažkokiam artimam žmogui, ar yra tai neapykantos nusikaltimas, tai noriu pasakyti, kad yra internetinė pranešimų platforma, kurioje pagalba teikia nevyriausybinės organizacijos. Jeigu jūs pažymėsite, kad norite pagalbą gauti ir reikia nueiti į pranesk.manoteises.lt, ten taip pat rasite informaciją prašytą, kas yra neapykantos nusikaltimai ir kas yra neapykantos kalba, kaip atskirti. Ir pavyzdžiui, nežinau, čia tikrai klausimas diskusijai ir ne tik, bet Lietuvoje kol kas priešingai negu, pavyzdžiui, Jungtinėje karalystėje, ne visai yra atpažįstami neapykantos nusikaltimai dėl negalios, tarkim, nes dažniausiai traktuojama, kad jeigu yra padarytas nusikaltimas prieš negalę turinti asmenį, kad tai yra pasinaudojamas silpnesne žmogaus, bejėgiška būklė, pavyzdžiui, bet reikia turėti omeny, kad nusikaltimai prie žmonės su negalė įvykdomi ir tose pačiose šeimose, ir tose pačiose globos įstaigose, ir jie nėra visai tiesiogiai siekiant išreikšti neapykantą, o dėl to, kad tie žmonės nelaikomi pakankamai žmonėmis ar laikomi silpnesniais. Ir va čia yra tas problematiškas šališkumo motyvas, kurį reikia suprasti ir pastebėti. Tai čia, man atrodo, dar yra daug ką nuveikti ir kur pasistumėti.
Na, kadangi jau daugmaž turėtumėme judėti pabaigos link, tai gal tą tokį finalinį klausimą, kurį keliame ir kaip diskusijos pavadinimą iš tiesų, tai koks turėtų tas būti efektyvus atsakas į neapykantos nusikaltimus ir neapykantos kalbą. Mes čia daug, kiekvienas, na, sakykime, savo idėjų pateikėte, o kaip, jeigu viską susumuotumėm, suma sumarum ir sudėliotumėm taškus ant į, tai kaip tą efektyvų atsaką užtikrinti, kokių veiksmų imtis. Ir tai gal pradėkime nuo Monikos. Tai manau, jog iš tikrųjų daug idėjų pavardinom, tai svarbus yra valstybės institucijų dėmesys, yra visuomenės didėjantis sąmoningumas ir kreipimas prioritetų šioje srityje ir manau, jog taip, aišku, matome ir geras tendencijas, jau kaip minėjau, ir pareigūnų mokymų, tai svarbu tą džiaugiamės, jog šiemet ypač turime daug apmokytų teisėsaugos pareigūnų, bet tikime, jog turime eiti dar toliau, mokyti dar daugiau pareigūnų, kad jie gebėtų atpažinti, kvalifikuoti ir taip siekti geresnio atsako. Ačiū, Monika, ponia Hanikai. Yeah, I agree with Monica, pritariu Monikai. Taip pat pritariu tam, kad mes ir savo pristatymų metu ieškojome atsakymų. Iš tikrųjų, labai sunku atsakyti į šį klausimą vienu žodžiu. Leiskite pabrėžti, kad įvyko ir gerų pokyčių. Anksčiau apskritai nebuvo supratimo, kas yra neapykantos nusikaltimas. Mes dabar jau einame tinkamą linkmę, jau kalbame apie prioritetus, užuot kalbėję apie apskritai neegzistuojančią sistemą, kaip tvarkyti su neapykantos nusikaltimais. Norėčiau grįžti prie ankstesnio Arūno pateikto atsakymo. Jokių būdų mes nesitaikome į policiją. Ką būtų galima daryti su policijos pareigūnais ir policijos pareigūnams, kad jie galėtų geriau atpažinti neapykantos nusikaltimus. Mokymai yra tik viena sudedamoji dalis. Norėtųsi paminėti ir gerąją praktiką. Be to, mokymų metu turi būti pateikti raštiški dokumentai, su kurių pagalba jie galėtų efektyviau dirbti. Taip pat turėtų būti ir nurodymai, kurie reikalautų, kad policijos pareigūnai registruotų tokius nusikaltimus. Pavyzdžiui, kokius sprendimus galėtų priimti pareigūnas, sėdėdamas priešais kompiuterio ekraną, kaip galėtų nuspręsti, ar tai yra neapykantos nusikaltimas ar ne. Tokios instrukcijos padėtų. Ir pareigūnas turi gebėti paaiškinti, kodėl jo nuomonė tam tikra veika yra neapykantos nusikaltimas. Taigi reikia padėti policijos pareigūnams mąstyti tinkamą linkmę, mes nevyriausybinių organizacijų atstovai kartais tai suprantama geriau už policiją. Aleso nuomonė, iš tiesų visiškai teisus. Mano galva, policijos pareigūnų mokymas, gebėjimas atpažinti tokio pobūdžio nusikaltimus, efektyvi registravimo sistema, tai yra be galo svarbu. Bet mano galva vis dėlto ta prevencija ir vis dėlto žiūrėjimas į tolimesnę perspektyvą, ne vienerių metų, ne dviejų, ne trijų, o vis dėlto nuo 10 metų, 15 metų į priekį, tai turime nepamiršti, tai yra prevencija, tai yra mūsų visuomenės ugdymas, sąmoningumo didinimas, kas savaime namažintų tų nusikaltimų skaičių ir tada tikrai, na, manau, visiems būtų ženkliai lengviau su jais tvarkytis. Ačiū, ponia Paulauskai ir ponia Savatauskaitė, jūs jau galutinius taškus ant įsidėliokit.
Čia tikrai, kaip sakė Alešas, milijono vertas klausimas, bet manau, kas yra labai labai svarbu, dar kas nebuvo paminėta, tai proaktyvesni policijos bendruomenių pareigūnų kontaktai su pažeidžiamomis bendruomenėmis ir tokie nuolatiniai kontaktai ir kalbėjimas apie tai, kas yra tie neapykantos nusikaltimai. Nebejotinai švietimo sistema, kuri turėtų nuo darželių su vaikais kalbėti apie skirtingų grupių, skirtingų religijų, skirtingos seksualinės orientacijos, lyties, negalios, asmenų poreikius ir buvimą visuomenėje ir supratimą, kas mes esame, bet taip pat ir kur kreiptis ir kaip ginti savo teisės, kai jos yra pažydžiamos. Nebejotinai, sakyčiau, kad politinio prioriteto suteikimas tuo pačiu susekančiu finansavimu, kad galėtų būti užtikrinama tiek pagalba nukentėjusiems, tiek švietimas visuomenės apskritai, kas yra tie neapykantos nusikaltimai, nes iš tiesų dar ne visi atpažįsta ir nukentėja asmenys, bet ir taip pat atsižvelgimas į problematiką, kad kai kurios grupės taip dažnai patiria neapykantos nusikaltimus, kad susitaiko tiesiog su jų buvimu, jų kasdienybėje. Ir tai yra liūdnas dalykas, kuriam mes turėtumėm skirti didesnį dėmesį ir pagalbą suteikti ne tik tada, kai atsiranda teisėsaugos institucijų akiratyje, bet sukurti pagalbos mechanizmą, kad pagalba būtų suteikta ir asmenims, kurie nenori arba nesijaučia saugus pranešti teisėsaugai apie patiriamus nusikaltimus. Ir dar paskutinis, visi jūs, kas dalyvaujate šioje diskusijoje, galite prisidėti prie neapykantos mažinimo, ją pastebėję, dar kartą raginu užpildyti pranešk.manoteisės.lt, kur galite gauti ir pagalbą užpildydami pareiškimus, jeigu norėsite ją gauti. Tai ačiū labai visiems dalyvavusiems šioje diskusijoje, o diskusiją stebėjusiems, kaip ir žadėjau pačioje pradžioje, na, turėsiu vieną klausimą, į kurį pirmieji trys atsakę galės laimėti forumo įsteigtus prizus. O klausimas skamba taip, pagal kokį baudžiamojo kodekso straipsnį pradedama daugiausiai iki teisinių tyrimų dėl neapykantos nusikaltimų. Atsakymą tikrai rasite bent jau pačioje mūsų diskusijos pradžioje, bet to ir visos diskusijos metu apie tai tikrai kalbėta. Tai dar sykį labai jums ačiū ir tikrai stebėkite kitas forumo diskusijas, jos tęsiasi visą dieną, o kaip minėjau, vėliau įrašai atsidurs internetinėje svetainėje Nacionalinio žmogaus teisių forumo. Tai dar sykį ačiū visiems ir iki kitų kartų.